kažkaip matyti, iš tiesų yra labai svarbu geras ryšys ir kontaktas su partneriu. Tai va čia tikrai aš manau, kad jis yra ir aš labai labai džiaugiuosi ir kiekvieną kartą. Ir labai smagu, kad jisai toks, nu, turi labai gerą humoro jausmą ir labai smagu su juo ir labai sakau, lengva. Taip šviežia, taip, nežinau, gerai, kur tik pasižiūrėsi, aš tiesiog kaip iš pasakos kokios, tikrai, vat man prieš akis stovit apžiūrėkšinėje mūsų žiemos, kur savo Elzijai dukrai skaitau dažnai, ir tai vat tos eglės, tokios sunkios, apsunkės šakos, visur susimės, visas žavesys, kad jinai yra visokia, kad jinai yra ir mylinti mama, besirūpinantį savo sunum. Ir kartu tampa tokia viliokle moterim, kuri ir pažaist nori, ir nori dėmesio vyrų, ir nori, nežinau, asistavimo. Ir va tai yra labai labai gražu. Aš manau, kad ir žiūrovai bus įdomu. Aš tikiuosi, kad žiūrovai bus įdomu stebėti tokį spalvingą personažą. Tai va, Elnės, fainai.